Labas visiems. Važinėjau šiandien Linkolne visą dieną ir galvoju, iki sekančio susitikimo turiu pusvalandį. Kaip ir laisva, tai pavyko, tai galvoju greitai rašysiu, ką nors. Senai bedėjau kažkokį įrašą. Tai pasidalinsiu truputį tokią informaciją, nes iš tikrųjų tai neužsirašiau ir neatsimenu, man du mano klientai skambino dėl Royal London registracijos į Royal London sistemą, kur jūs galite matyti, kokius produktus jūs turite, kokias nuolaidas, GP online pasinaudoti ir panašiai, antro daktaro nuomonę. Tam reikia prisiregistruoti į Royal London accountą, į Royal London sistemą. Tai jūs tikrai visi gaunat emailo pakvietimą tą padaryti, ne? Bet atsitinka kartais taip, kad nustoja galioti tas kods, ne? Ir nes baigės laiko limitai, ne? Ir panašiai. Tai tie žmonės, kurie turi Royal London draudimą ir nesat užsiregistravę, tai parašykit man, aš atsiųsiu koduką specialų, ne, kur nuskanavus arba linką, kur nueit, kad paspaus, kad persiųstų jums iš naujo kvietimą užsiregistruoti ir galėsit tą padaryti be jokių keblumų iš tikrųjų, ne. Tai visi tie, kas turit Royal London draudimą su tokia kompanija, nesvarbu ar gyvybė, ar kritinės, ar pajamas, visiškai nesvarbu, svarbu yra Royal London kompanija ir nesat užsiregistravę jų sistemoj, tai brūkštelkit man ir aš atsiųsiu QR kodą tam, kad galėtumėt užsiregistruoti, ne? Tai tokia truputį info. Kaip ir kas, bet užsiregistruoti visą laiką kviečiu, visi draudimai jau dabar praktiškai iš tikrųjų, tiek Aviva, Legal General, LV, daug tų kompanijų ir jos visas kviečiu prisiregistruoti, todėl kad sistemose jūs galit matyti, kokį produktą jūs turite. Taip, jūs gaunate dokumentus paštu į namus, bet ten galit matyti online. Taip pat galit matyti, kokias jūs nuolaidas turit, kokius ekstra priedus turit. Sakykime, pavyzdžiui, šiandien su vienais klientais šnekėm, kad Aviva ir LV tiek namo draudimus turi, tiek mašinų draudimus turi. Ir būn, kad kompanijas suteik tam tikras nuolaidas, jeigu jūs turit jau kažkokį tai draudimą su jais, sakykime, gyvybę ar tai kritinės. Ne? Ir tas naudinga ir kartais tos nuolaidos būna net iki 20-25%. Tai pavyzdžiui, nuo mašinų draudimą, kuris kainuoja tikrai nemažai šiai dienai, arba namų draudimą, kuris irgi kainuoja savo, gauti 20% nuolaidą, tai nėra taip prastai iš tikrųjų, ne? Tai užsiregistruoti, aš visą laiką sakau, verta, netgi jeigu tenais jūs naudositės, nesinaudosit, reiks ar nereiks, nu jau tebūnie, bet užsiregistruoti ir kad būtų tai palikta, tai tikrai tą pasidarykit. Taip kad tie, kas Royal London negavote emailo, arba emailai baigės expiry date, ne, ten laiko termins baigės, tai duokit man, žinot, aš persiųsiu kodukus, kur iš naujo paprašyti linką atsiuntimą, ne? O visas kitas kompanijas, jeigu reikia kažkokios pagalbos su registracijom, tai sakykit ir tada žiūrėsim pagal situaciją, kur kas kaip ir išsispręsim šitos reikalus. Tai va, trumpa tokia informacija apie registravimąsi į sistemas, tai tikrai tą padarykit, verta. O aš toliau lėkiu, tai galvoju, gal kavos kur nors nusipirkti? Nes dar keli klientai šiandien, o jau 5:30. Taip kad tikriausiai reikavos ir jum linkiu gražaus ateinančio sekmadienio. Šis vakarėlis jau toj baigsis, ne? Jeigu kas prie jūros ar prie ežerų, tai smagaus jums laiko. O aš rytoj tikriausiai irgi kur nors prie vandenuką arba į kokį parką. Tokie orai, pagaliau vasaros bent porą dienų turime, ne? Nedėjuokit, kad ir per karštą, ne per karštą. 31, ne per karštą. Turim vasarą. Gerai, viską sakau iki ir jeigu ką, tai šaukit, kam reikia Royal London prisiregistravimą, nes tikrai nepamenu, kas manęs prašė.
Ir žinau, kad yra 2 žmogeliukai, kurie sakė, kad negali prisiregistruoti, nes yra expiry date. Ir neatsimenu kas. Neatsimenu. Taip kad, jeigu kažkas iš jūsų matot mano įrašą, tai parašykit. Ir atsiųsiu. Ir visiems kitiems atsiųsiu, kam reikia. Viskas. Iki.